sekmadienio pavakarė ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Šiandien jas pristato Bio Circle ir matysime Utenos Juventus bei Kauno Žalgirio komandų susitikimą. Ir iš karto zoninė Juventus gynyba jau pirmoje atakoje. Vosturija nežaidęs daugiau nei aišku, reikės keisti gynybos sistemą. Skučias iš toli ir koks keuras metimas. Kadangi nevėžiu, vėliau ketvirtadienį rungtynės prieš Belgrado Crvena Zvezda. Taip, na pastarojame. Stankavičius, Jankūnas leidžiasi į baudos aikštelę nuo lentos, du taškai. Labai. Viena užtvara Jakubaičiui, į tarpą lenda, atakuojamas Čepukaitis, puikiai, 2+1. Murauskas puikiai gynasi prieš Čepukaitį ir antrojų mėginimų Krupšės verčiasi. Krupkauskas prie vaikus prisistatė Jankūnas. Du taškai ir pražanga. Vernas. Pats žaidžia. Ir Jankūnas neleido vaikų. Į kraštą perdavimas taškų nėra, bet puolime Robitas 2+1. Ties klaidos ribas sužaidė Juventus, sudėtingas kučio metimas. Kas čia dabar išnaudojo Martinas Šileris. Ir Karinė neapsigina Milaknis. Viktorijoje labai dažnai pasimaudavo Žalgiris, tai yra ant užtvarų žaidėjams be kamulio. Tada ir Lekavičių šį kartą puikiai išmuša kamuolį Kariniauskui. Dar viena Vaido klaida. Laknis. 3 taškai. Ilgas Jokuba. Oi. Kaip prastai organizuotas presė. Eisas žvilgtelį iš švieslentę. Taip, Šulskiai, aišku, pražanga. Kavičius į dešinę. Įmetimas kairę. Leidžia kamuolį iš rankų žalgiriečiai ir pagaliau vaikus atsidaro, bet kamuolį sugriebė Gebenas. Ir Lekavičius Gebenu iš viršaus. Na, tu buvai įsiminęs, kad draugai. Vėl ta pati situacija, nugarai krepšiai prieš. Oi, koks puikus perdavimas į savo laiką. Tai Skučas 3 taškai. Taip, eisiu bėgti, bet tai jau. Rubitas prieš vaikų. Ir 2 taškai, Loverno taškai, iš pokrepšio Rubitas. Riniauskas meta iš toli ir pataiko. Žalgiris neturi minutės per traukėlių. Taip, ir reikia metimo iš aikštės vidurio. Milaknis pavėluota ir Juventusas triumfuoja. Bravo Juvės vyrams, kurie turėjo ir 2-ženklį deficitą ir švenčia pergalę. 25-11, toks šio kėlinio rezultatas. Wow.